Labas vakaras, sveikinuosi su jumis penktadienį rugsėjo 23 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Panerio pradinė mokykla dalyvauja solidarumo bėgime Junkis bėg padėk. Iškilmingai atidaryta atnaujinta Senamiesčio gimnazijos sporto aikštė. Pasveikinti Jonavos rajono socialiniai darbuotojai. Penktadienio pamokslas. Jau trečius metus iš eilės organizacija Gelbėkit vaikus Lietuvos mokyklų bendruomenės suburė į gražų nacionalinį tapusi solidarumo bėgimą, o prie šalies mokyklų prisijungė ir Lietuvos mokyklos esančios užsienyje. Šių mečių bėgimo dalyviai yra kviečiami padėti spręsti vieną skaudžiausių mūsų šalies mokyklų ir moksleivių problemą – patyčių problemą. Jonavos Panerio pradinė mokykla jau ne pirmus metus dalyvauja solidarumo bėgime Junkis bėg padėk. Mūsų mokykla šiais metais jau antrus metus iš eilės dalyvauja solidarumo bėgime Gelbėkime vaikus ir prisideda kuriant gerovę tiek Lietuvos, tiek Zambijos vaikams. Džiaugiamės, kad šiais metais tiek mokiniai, tiek tėveliai, tiek mokyklos bendruomenė prisidėjo prie šios akcijos ir stengiamės solidarumą, toleranciją ugdyti nuo mažų dienų. Taip pat džiaugiamės, kad mūsų yra tiek daug ir kuo mūsų daugiau, tuo daugiau mes galime padėti. Juk kurti gražesnį pasaulį mes galime kiekvienas. Šio bėgimo galbūt mūsų ir rezultatas ir apibendrina mūsų dviejų savaičių judresės pertraukas ir tai mūsų yra kaip ir baigiamasis bėgimas, ne tik tais, kad prisidedame prie Zambijos vaikų, prie Lietuvos vaikų ateities gerinimo, bet ir baigiame akciją, kuri tęsiasi dvi savaitės apibėg mokyklą. Tai džiaugiamės tokia puikia akcija. Švietimo ir mokslo ministerija Jonavos rajono savivaldybei skyrė daugiau nei 230 tūkstančių eurų dotaciją Jonavos Senamiesčio gimnazijos sporto aikštynui iš dalies atnaujinti. 20% sumos nuo savomis lėšomis prisidėjo ir pati Jonavos miesto savivaldybė. Šiandien iškilmingai atidaryta atnaujinta Senamiesčio gimnazijos sporto aikštė, kurią galės naudotis ne tik gimnazistai, bet ir kiti miestelėnai. Labadiena. Gerbiamas ministrė pirmininkė, ministrė, rajono valdžia, mokyklos bendruomenė. Šiandien mes visi susirinkome iškilmingą Jonavos Senamiesčio gimnazijos stadiono atidarymą. Gerbiamas pirmininkė, ministrė ir visi svečiai ir ypatingai šios gimnazijos bendruomenė. Šitas sporto aikštynas skirtas jum, skirtas visai Jonavai. Apie Jonavą, kaip apie išskirtinį miestą, mes galime galvoti iš įvairių pusių. Prieš kelis dešimtmečius, kai pasakydavom Jonava, visi sakydavo Azotas, Achema. Kuo toliau, to labiau to pasakymo nėra. Ir kuo toliau, to labiau mes galime įsivaizduoti ir žinoti, kad mūsų miestas yra sportinis miestas. Ir sportui mes skiriame ne tik tai dėmesį, bet įdedame į ir realius darbus. Vakar teko garbė bendrauti su pasaulinės sveikatos organizacijos atstovais iš Europos ir apie mūsų miestą drąsiai galėjau pasakyti, kad sveikatą stiprinančiam regione mūsų miestas išsiskiria tuo, kad mes labai didelį dėmesį skiriame sportui. Tai yra tikrai didelis indėlis į mūsų miestą ir šitas sporto aikštynas, šitas stadionas tikrai bus dar vienas didelis pliusas sveikatai gerinti ir palaikyti. Tai šitas stadionas ir šitas aikštynas skirtas labiausiai jum, šios gimnazijos mokiniam, tačiau ir mūsų kitiem miestiečiam. Tai sveikinu visų pirma jūs, kad jūs pagaliau turite ir galite sportuoti labai gerame stadione ir gerame sporto aikštynė. Kaip visada palinkėsiu į prižiūrėti, elgtis atsakingai, kad jis tarnautų ne tik tai jum, kai jūs mokysitės ir iki pat pabaigos, bet ir po jūsų ateinantiem gimnazistam. Ačiū jums. Labadiena,
gimnazistai, mokytojai, gerbiamas susisiekimo ministrė, šios mokyklos direktorė, džiugiuosi galėdamas šiandien čia kartu su jumis dalyvauti atidarant, aš manau, labai labai svarbų objektą. Kodėl jis yra svarbus? Todėl, kad jūs, eidami į gimnaziją, įgyjat žinias. Šitą žinias jūs baigę gimnaziją turėsit realizuoti, turėsit parodyti tam tikrais rezultatais, parodyti, kokie yra jūsų pasiekimai, kiek mokantis universitetuose, baigus universitetą atliekant tam tikras pareigas. O ką reiškia sportas? Sportas yra nepaprastai svarbus kiekvieno mūsų gyvenime. Tikriausia, kada jūs sportuojat, kokio tikslo siekit? Pergalės, gerų rezultatų, išeinant į stadioną arba tiesiog komandiniuose žaidimuose dalyvaujant, jūs vis tiek viduje nusiteikėt ko? Nugalėkit. Tai reiškia, pas jūs formuojasi nugalėtojo savybės ir vertybės. Tai jeigu sudėsim žinias, pozityvų mąstymą, tokį ryštingumą ir dar gerą fizinę formą, tai jūs tikrai visada būsit lyderiais. Nesvarbu, kur jūs studijuosit, kur jūs dirbsit baigę gimnaziją arba universitetus kolegijas, tai nepaprastas sportas vaidina didžiulį vaidmenį kiekvieno mūsų žmogaus gyvenime. Būkit stiprus, išsilavinę, ryštingi, ir kurkit mūsų Lietuvos ateitį. Su švente ir vyriausybės vardu noriu teikti dovaną. Aš jums gimnazijos direktorius. Labą dieną visiems. Gerbiamas premjerė, ačiū už teisingus žodžius ir už dovaną, žinoma. Mėly gimnazistai, mokytojai, tėveliai, šios švietimo įstaigos bendruomenė. Džiaugiuosi dar vienu gražiu objektu, kuris galėtų būti naudingas ir bus naudingas. Išauginti sveiką kūną. O sveikam kūne paprastai būna sveika dvasia. Kadangi jau turim vieną objektą ir yra nebloga pradžia, laikas pagalvoti yra apie boulingą, laikas pagalvoti yra turbūt apie motocrossą trasas, laikas pagalvoti apie baseiną, žodžių minčių yra ir jeigu jūs parodysit pritarimą iniciatyvą, man atrodo, kad tas viskas ateityje bus. Linkiu sėkmės sportuojant ir dar kartą sveikinu turinčių gražų objektą. Kada prasidėjo šito stadiono rekonstrukcijos darbai, atrodė, kad jie truks labai ilgai, bet pasirodo, mes klydome ir iš esmės per vieną ilgą vasarą yra padaryta tiek daug. O kad stadiono laukė ne tik gimnazistai, bet ir visa Jonava, turbūt paliudėjo jau vasaros vidury prasidėjusios treniruotės, nes ir bėgimo takeliai, ir teniso aikštė, ir krepšinio aikštė, ir juo labiau futbolo aikštė buvo pilni sportuojančių sporto centro mokinių, gyventojų, kurie puoselėja sveiką gyvenseną ir mėgsta sportą. Džiugu, kad ne tik stadiono rekonstrukcija vyko kartu, juk akivaizdu, kad pagerėjo gimnazijos saugumas pasirūpinus naujų aptvėrimų ir ypač džiugiai visus nuteikė išasfaltuotos automobilių stovėjimo aikštelės, prieigos prie mokyklos ir nuo to mūsų gimnazija tikrai tapo saugesnė ir patrauklesnė ne tik tai mums, jos šeimininkams, bet ir gimnaziją atvykstantiems svečiams. Kartu norėtųsi padėkoti ir įteikti suvenyrų, kad tie žmonės, kurie šiandien atvyko į Jonavą, būtų
Jonavos senamiščio gimnaziją. Kuklius suvenyrus prezidento Andrejaus Vojtovo prašau įteikti gerbėjams aukščiausiems svečiams ponui Algirdui Butkevičiui ir Rimantui Sinkevičiui. Šio džiugaus renginio nebūtų buvę be didžiulio svaraus savivaldybės indėlio. Taigi Jonavos rajono savivaldybei mes irgi nuoširdžiai dėkojame ir teikiame padėką gerbiamam Eugenijui Sabučiui. Prisiminsime ne tik kaip olimpinius Rio de Janeiro metus, bet ir kaip metus, kada Jonavos centre, Jonavos senamiestyje pradėjo veikti rekonstruotas sporto aikštynas. Ačiū, kad išklausėte. Nuo 2004 metų kasmet rugsėjo mėnesį šalyje oficialiai švenčiama Lietuvos socialinių darbuotojų diena. Šventės data pasirinkta atsižvelgus į tai, kad rugsėjo mėnesį 93 metais įvyko pirmasis Lietuvos socialinių darbuotojų asociacijos suvažiavimas. Šiandien kultūros centro salėje iškilmingai pagerbti ir pasveikinti Jonavos rajono socialiniai darbuotojai. Labadiena visiems socialiniams darbuotojams. Jūs, mėly socialiniai darbuotojai, tarsi šių laikų dvasininkai. Tai profesija, kurią pasirinkusiems kiekvieną dieną tenka susidurti su neviltimi, prašymais, reikalavimais. Nepriklausomai nuo to, ar socialinės paslaugas tenka organizuoti vaikų dienos centruose, ar spręsti kaimo bendruomenių socialinės problemas, ar teikti tiesioginę pagalbą senyvo amžiaus žmonėms, neįgaliesiems. Pagrindinė socialinio darbuotojo idėja lieka ta pati – padėti žmogui, puoselėti jo teisę gyventi pagarboje, ištarti paguodos žodį, suteikti dvasios stiprybę, gražinti visaverčio gyvenimo džiaugsmą. Labadiena, gerbiami socialiniai darbuotojai. Labadiena dar kartą, ministrė pirmininkė, ministrė, visi svečiai. Ne pirmus metus tenka jūs sveikinti ir kiekvienais metais galvoju dar kokius galėtų prasmingesnius žodžius pasakyti jums, kurie dirba šitą darbą. Šiais metais noriu pasakyti, kad man iš tikrųjų yra gera ir linksma ir manau visiems yra gera ir linksma, kad mes gyvename tokioje valstybėje, kurią mes galime laikyti socialiai atsakingą valstybę. Tai yra valstybė, kuri rūpinasi tai žmonėm, kurie patys kartais negali savimi pasirūpinti. Tie žmonės kartais nuo gimimo būna tokie, kartais tokiais tampa. Ir galvodamas apie to žmonės, negali pasakyti, kad jie štai tapo tokie ir bus tokie. Jūsų yra darbas ir jūs žinote, kaip jį sunkiai reikia dirbti, kad tie žmonės galėtų būti sugražinti į tą visuomenės dalį, kurią ir mes save laikome, na, neatskirti nuo kitų visuomenės narių. Todėl manau, kad jūsų darbas yra tuo prasmingas, kad jis yra sunkus, labai dažnai jis yra tarsi be atsako, tikrai ne vieną kartą iš jūsų girdėjau ir na, tokių nusiskundimų, kad atrodo tarsi dirbi beprasmišką darbą, tarsi yra darbas be atsako, tačiau iš tikrųjų tas darbas yra prasmingas ir su atsaku. Ir iki tol, kol jūs jį dirbate, kol matote, kad
mūsų visuomenė po truputį gerėja, tol to jūsų darbas yra tikrai prasmingas. Labai džiaugiuosi jūsų tiek daug matydamas, labai džiaugiuosi, kad šiandien jūs čia susirinkote ir tikiu, kad šitą šventę jums tikrai pasiliks atminti. Ačiū jums labai. Gerbiamas ministrė pirmininkė, gerbiamas Seimo nariai. Šiandien tiek išgirdome mes gražių žodžių. Todėl norisi pasakyti, kad nuo jų mes tampam šiltesni, mes tampam jaukesni ir su kitais mėliau savim dalinamės. Pro gyvenimo vartus išeinam aukštesni, o kelio vingas aukštų svajonių žymės. Ačiū šiandien jums visiems už jūsų gerumą, už jūsų kantrybę, už jūsų rūpinimąsi žmonėmis, už tai, kad jūs galite keisti žmonių gyvenimą ir keičiate į gerą pusę. O jums patiems norėčiau palinkėti sveikatos, sėkmės, nenutrūkstančios energijos ir aišku, meilės. Ir kad pirmiausia, mylėtumėt save. Nes tai mylėsite save, tada ir kitus bus mylėti lengviau. Ačiū jums labai. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūglos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėjai Kristui, mėlyi televizijos žiūrovai, pakalbėkime apie ateinančio sekmadienio jau 26 eilinio sekmadienio skaitinius. Taigi girdėsim skaitinį iš pranašo Amoso knygos. Pranašas Amosos labai rūščiai perspėja turtingosius šalies gyventojus, kad jie išnaudoja silpnuosius, kad labai prabangiai gyvena ir nieko nepaiso. Ta prasme, kad nesisieloja dėl tėvynės, nesisieloja dėl jos ateities, nepergyvena dėl to, kad nesilaikoma Dievo įsakymų. Ir ką jisai sako? Sako, todėl jūs visi išeisite į tremtį. Taigi pasibaigė dykaduonių siautimas, tai yra pranašas perspėja. Evangelijoje pagal Luką taip pat labai ta pati tema vystoma apie Lozorių ir turtuolį. Gulėjo prie turtuolio vartų, nežinau kas ten dvaras buvo, ar ten kokias prabangi vila. Taigi prie turtuolio tų namų vartų gulėjo Lozorius, vargšas, tiesiog suvargęs. Alkanas, votimis aptekęs, sako, tik šunys atbėgė, laižydavo jo votis, valgyti neturėjo ir troško numalšinti alkį bent trupiniais iš to turtuolio, nuo tos puotos. O turtuolis kiekvieną dieną puotaudavo. Na ir mirė Lozorius atsidūrė Dievo artumoje, kaip sakoma, Abraomo prieglobstyje, tuo tarpu turtuolis patenka į pragarą. Taigi matom, kokia istorija, kad tarytum du poliai yra. Ir dabar klaustum ir Evangeliją, ir ne tik Evangeliją, bet taip pat ir pranašas Amosas, ar supriešino turtą ir neturtą. Iš tikrųjų, tai ne apie supriešinimą ir ne apie neturto išaukštinimą kalbama, bet apie abejingumą. Apie tikrųjų vertybių pasirinkimą iš tikrųjų kalbama, ko gyvenime labai reikia ir ko tikrai trūksta. Visais laikais žmonės mėgo sureikšminti turtą, prabangą, galę, jėgą, tokius dalykus, kurie, na, atrodo, kažkiek imponuoja. Kas imponuoja? Malonumas imponuoja, pinigai imponuoja, jėga imponuoja, kad tai atseit, na, tiesiog šio gyvenimo yra kažkokia tai dominuojanti, stiprybė dominuojanti jėga. Tuo tarpu Evangelija perspėja, kad ne tai yra patys svarbiausi dalykai. Ir jeigu mes pažvelgtume taip pat ne tik į krikščionišką istoriją, bet tai yra bendra žmonių, tokių mąstančių žmonių supratimui, kas yra gyvenime svarbiausia. Reiktų prisiminti filosofą Diogeną, jeigu esat skaitę, esat girdėję, gal nesat girdėję, tai trumpai priminsiu tokį pasakojimą. Gyveno filosofas Diogenas, stoikas, kuris rūpinosi pačiais pagrindiniais dalykais. Net nežinau, mes galėtume kaip jį pavadinti, ne?
Ir yra pasakymas toks, kad jis gyveno statiniai, nes skaitė, kad jam nereikalingi prabangus rūmai, užtenka statinės žmogui pragyventi, nes Graikijoje nėra šalta. Ir užsiemė savo mąstymis apie gyvenimą. Ir tuo metu Aleksandras Makedonietis kariavo, nukaliavo toli, žinom, kad tik į Indijos užkariavo. Na ir eidamas per Graikiją, per tą vietą, kur Diogenas gyveno, jisai sužino, kad čia toks garsus filosofas prie statinės ir klausė, ko tu norėtum. Ir Diogenas atsako labai paprastai, kadangi toj statiniai tūnojo, gal gulėjo, sako, norėčiau, kad tu man neužstotum saulės. Įsivaizduoti imperatorių toks pasakymas. Na ir ką, Diogenas lieka visiems laikams Diogenas, tai išminties toks atstovas, kuris ieško pačių pagrindinių dalykų, nes jis vaikščio ir po turgų, žinom, kad vaikščio sužibintų po turgų ir sakė, ieškau žmogaus. Tas klausimas pagrindinis, kas yra žmogus. Na, o Aleksandras Makedonietis, kaip manoma, ar tai tikra ar ne, bet iš tikrųjų žinom, kad mirė jaunas, maždaug 27 metų, greičiausiai mirė nuo alkoholizmo. Na ir jo gyvenimas to ir pasibaigė visos užkariautos teritorijos, buvo jo pavaldinių draugų, tiksliau bičiulių, kuriems paliko tą imperiją pasidalintos ir, žodžiu, imperija žlugo. Na tai dabar apie ką mums vertėtų pamastyti, kad tikrai kas yra tikra, kas yra žmogus ir kas yra tos vertybės, kurios išlieka. Paštalas Paulius laiškė, pirmam laiškė Timotėjui sako, tu, Dievo žmogaus, siek teisumo, maldingumo, tikėjimo, meilės, ištvermės, romumo. Kovok šaunėje tikėjimo kovą, užkariauk amžiną į gyvenimą, kuriam esi pašauktas ir kurį puikiai išpažinai daugelio liudytojų akise. Štai visa programa krikščionio, kurią galima būti iš tikrųjų, na, tiesiog nusirašyti, atsispausdinti ir savo šeimose, net ant šaldytuvo pasikaminti, ar prie televizoriaus, kas mėgsta savo, žinai, televizorių labai daug žiūrėti. O apačia, tokiai užrašėlė, žiūrėkit, ko reikia siekti. Teisumo, kad širdis būtų laisva nuo nuodėmių, maldingumo, tai yra santykis su Dievu pastovus, tikėjimo, gilinti į pastovę, ne taip, kad mano tikėjimas paviršutinis. Meilės, ne, būtinai meilė, ne, galvot, myliu savo žmoną ar nemyliu, myliu savo vaikus ar nemyliu, kokia ta mano meilė, kaip ją vystyti, kaip ją išreikšti, kaip ją pagilinti, kaip ją gyventi, ne, užtenka o tiek užsiemimų kalbant apie meilę. Ištvermės, ne, gyvenime labai reikia ištvermės, nes matom daug aplink įvairiausių dalykų ir neteisybių ir lygų ir taip toliau. Romumo, ne, romumo kaip išsaugoti, štai. Sako, kovok šaunė tikėjimo kova, esam kovoje, visą laiką vyksta karas, tam tikras karas, nes mes kovojam su aplinkybėmis, kovojam su savo silpnybėmis, kovojam su kitų žmonių, su savo nedorybėm, su kitų žmonių neteisybė, kovojam su demonais, matom ar nematom, netiek svarbu. Taigi, sako, užsikariauk amžinai gyvenimą, visa programa, užsikariauk amžinai gyvenimą. Tai štai kur dabar visas tas mūsų, sakytume, mums pamokymas ateinantis iš šventų rašto, iš ateinančiojo sekmadienio skaitinių. Kad jeigu sureikšminsim prabangą, turtą ir nematysime žmogaus, pralaimėsime. Štai esmė yra. Štai visa esmė. Prarasim amžinai gyvenimą. Tai taip, kad daug Dieve mums išminties kovoti šaunėje tikėjimo kovą, kaip kad Timotėjui šventajam ir kad išpažintume tikėjimą iš tikrųjų pasaulio visų aplink esančių žmonių akise savo pasirinkimų, savo laikysiną, savo žodžiais ir savo darbais. Taigi, tai laimanus Dievas, ieškant pačių svarbiausių dalykų, siekiant amžino gyvenimo. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokiu oru tikėtis savaitgalį? Permainingi, tačiau nešilti orai prognozuojami ir savaitgalį. Artimiausią naktį temperatūra sieks 10 laipsnių šilumą. Šeštadienio dieną oras įšils iki 14 šilumos, tačiau galimi trumpi lietūs. Sekmadienio parą bus mažiau lietinga. Prognozuojama termometro stulpeliai kils iki 10-14 laipsnių. Šiandien su jumis atsisveikinu ir linkiu gero savaitgalio. Susitiksime pirmadienį.